Nuostabaus grožio pilnatis šį pirmąjį žiemos vakarą apšviečia vidurio Lietuvoje įsikūrusi Kėdainių miestą, iš kurio arenos mes pradedame tiesioginę BetSafe Lietuvos krepšinio lygos pirmenybių rungtynių transliaciją. Traumą patyrusi Reda Šukšta, 2 m 9 cm 16-metis vidurio polės, čia pirmoji Kėdainių. Teisus. Dar sykį Gecevičius iš toli ir šį kartą jau taiklė. Žymas Kamulys Kariniausko rankose, greitame puolime Vaidas Kariniauskas prieš Justą Tamulį iki galo ir 2 Kariniausko taškai. Jis rengti savo ataką Kėdainiškiai, čia Pocevičių, kaip apiplėšia Vaidas Kariniauskas, koks gražus perdavimas. Esi labai labai blankiai ir niūriai. O čia dar vienas greitas išpolis Vaidas Kariniauskas. O Kauno Žalgirio. Grantas Vasiliauskas, arčiau krepšio, žygis Skučas. Vėl keičiasi gynamaisiais Utena, Kazakauskas arčiau krepšio. Ir ten Skučas nepakėlė rankos, tuo naudojasi Nevėžio kapitonas. Vasiliauskas išmuša kamuolį iš rankų. Vaidas Kariniauskas, 2-18 numerių dvikovoje, perdavimas Runkauskui. Kapitonas iš pagavimo iš toli. Ir klaipėdietis dvigubina. Vaidas Kariniauskas blokuoja Grantą Vasiliauską. Greita ataka. Kariniauskas iš vidaus į lauką, Gecevičiui, čiukšt, dar vienas juves tritaškis. Tamulis. Čia Bugaičio užtvara, arčiau krepšio Tamulis, sudėtingas ir taiklus. Justo Tamulio metimas. Žaidėjų suolo. Beje, žaidžiant be žiūrovų. Bryantas Crawfordas, 3+1. Skučas prie pat Tamulio. Arčiau krepšio ir dar vienas Skučo blokas. Vaidas Kariniauskas. Atmestas kamuolys Gecevičiui, kaip gražiai išpildytas derinys ir kaip gražiai Juventusas. Lytiniai snaiperiai aikštėje, Šulskis iš aikštės kampo, taiklus Vytauto Šulskio metimas. Kupšas, Vilys bei Kazakauskas. Šiuose rungtynėse Juventusas jau turi 3 komandines pražangas, Domantas Vilys turi 3. Prieš Vaidą Čepukaitį, arčiau krepšio iš vidaus į lauką siunčiamas perdavimas, Crawfordas. 3-2 sekundės, Bryantas Crawfordas praneria tarp dviejų varžovų. Mažiai apsuka graiką aplink jo ašį. Vaidas Kariniauskas, Gecevičius. Arčiau krepšio žygiui Skučiui, Skučio dar 2 taškai. Abi komandos pakankamai rezultatyviai žaidžia trečiuosiuose kelinukuose šiame sezone. Kalaitzakis. Kazakauskas. Gražiai įmeta kamuolį Ignui Lukošiui ir šio labai gražus judesys. Su šiuo metimu jisai pakyla į 10 vietą. Bryantas Crawfordas, koks gražus stogas varžovui. Taip jau būna, nors jis nepasitempsi, nors jį galima tik susilaužyt. Sulaužyt galima. Ir čia pavyksta pataikyti iš toli Juliui Kazakauskui. Lygos krepšininkų. Tad tai nebūtų pirmas atvejis jo karjeroje, Marius Runkauskas. Pakartoti Juvei nepavyksta. Tačiau skirtumas tikrai yra nemažas. Domantas Vilys čia įmažina į 4 sekundės. Veikiausiai šitos informacijos surasti jau nebepavyks. Runkauskas iš toli čiukšt iš aikštės kampo. +17 ką pergalė. 87-70 +17 ta neoficiali sutriuškinimo riba, kurią pasiekė.